ateis ši diena. Taip. Irena Navikinė, Stasys Liupkevičius, reiškia, šiandien pirmas minu, keturiolikta diena, not great bus 3 valandas po pietų, Tarandė, Vilnius. Taigi, tikiu, ateis diena į širdį. Svajosiu dieną, naktį ilgą, kažkas šypsosis man sapne. Aš seksiu pasą, kas laktinga, joje regėsiu ir save. Aš seksiu pasą, ką prasminga, joje regėsiu ir save. Pražysiu, aš pražysiu, žydėsiu, žydėsiu. Būsiu dar nors pavasario aida ir pasaulis spalvotą regėsiu. Meilė vėlė širdin įsileido, meilė vėl širdin įsileisiu. Ir pasaulį spalvotą regėsiu. Būsiu dar nors pavasario aidas. Aš pražysiu, žydėsiu, žydėsiu. Aš pražysiu, žydėsiu, žydėsiu. Pražysiu, žydėsiu, žydėsiu. Ho, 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 ho.